tiesų susiklostė paradoksali tokia situacija, kai nei vyriausybė, nei savivaldybės, kurių teritorijoje numatoma žvalgyti skalūnines dujas, iš tikrųjų neorganizuoja normalaus dialogo su bendruomenėmis. Tai yra, užėmė visi pozicijas, konservatoriai mano, kad žūtbūt reikia išgavinėti tas dujas, bet kokią kainą, gamtosaugą užmirštama, socialdemokratų užėmė priešingas pozicijas ir iš tiesų, na, sveiko proto balsui vietos nelabai ir belieka. Tai šiandien liberalų frakcija buvo pirma vieta per visą tą istoriją, kuomet Chevron atstovai ir mokslininkai, kurie jiems padeda, galėjo ateiti ir turėjo galimybę atsakyti į sunkius klausimus. Mes tuos klausimus lygiai taip pat užduodam, kurie rūpi žmonėms, tai yra ir dėl galimo vandens užterštumo, ir dėl galimo oro užterštumo, ir dėl vibracijų, ir dėl ko ten bebūtų. Tai iš tiesų labai svarbu, kad tie klausimai būtų užduodami ir kad būtų tokia aplinka, kad juos būtų gaunami atsakymai. Taip pat kas dar paaiškėjo, kad iš tikrųjų vyriausybė turės padaryti dar nemažai, kad sutartyje, jeigu nebus pasirašoma, kad būtų visos teisinės garantijos, kad jeigu nedaug dieve įvyktų kas nors ne taip ar nebūtų laikomas sąlygų, tai kad būtų Lietuva saugioje pozicijoje ir kad Chevronas būtų pilnai atsakingas už bent kokį nukrypimą nuo normalių praktikų, kuri ir tokių praktikų, kuri nekenktų niekam iš apylinkėse ar Lietuvoje gyvenančių.